Pamokos tema – už ir prieš esė. For and against essay. Dažnai tenka sutikti arba nesutikti su kai kuriais argumentais, kuriuos pasako draugai, tėvai. Taip atsirado už ir prieš esė. Šiandien pamokoje mokysimės rašyti šią esę. The objective of the lesson – you will be able to write for and against essay.